Labas rytas statybininkai ir žmonės besidomintys statybą. Sveiki visi. Kągi, mūro darbai gauna pagreitį. Šiandien tęsime šios darbus naudojami klijus. Taip pat parodysime, kaip sujungti išorinės sienas su vidinėmis pertvarinėmis sienomis, kokius elementus naudoti, kokie yra sujungiminiai būdai. Dar parodysime, kaip tinkamai įklijuoti įdėtinį blokelį, kada jis yra pjautas, sakykime, sienos centre, bei paeksperimentuosime su blokelių klijais, ant kiek yra tvirta horizontali blokelių siūlė, įklijuojant su klijais ir ant kiek yra stiprus mūras. Taigi kągi, pradėkim. Leikim. Darbas su tepimo mašinėlė išties vyksta greitai, tačiau turiu keletą rimtų pastebėjimų. Mašinėlė gali būti ne itin tiksliai pagaminta ir tepant klijų sluoksnį, įdedam blokelį, per 3 eilės pastebėjau, kad blokelių eilė pradeda krypti į šoną. Ir rekomenduočiau su mašinėlė, sakykime, vieną juostą tepame iš kairės į dešinę, ją sumūrijame ir antrą juostą jau tepame iš dešinės į kairę. Ir tada, kai mašinėlė tepa klijų sluoksnį, vienu tepimu jinai padarys šiokį tokį suvertimą, sakykime, į vidinę namo pusę, kitoje eilėje ji darys suvertimą į priešingą namo pusę. Ir tai bus daug paprasčiau išlaikyti tiesią sieną ir per daug nenukrypti. Taigi tęsime darbus. Afraid to lose control and caught up in this world. I've wasted time, I've wasted breath. I think I've thought myself to death. I was born without this fear. Now only this seems clear. I need to move, I need to fight. I need to lose myself tonight. Whoa, come with me now. I'm gonna take you down. Whoa, come with me now. I'm gonna show you how. Think with my heart and move with my head. I open my mouth with something I've read. Stood at this door before I'm told, but a part of me knows that I'm growing too old. Confuse what I thought with something I felt. Confuse what I feel with something that's real. I tried to sell my soul last night. Funny if you wouldn't even take a bite. Far away, I heard him say, come with me now. Don't delay. Mūrydami sienas tikrai neišvengsite tokių vietų, kada reikės įdėti įdėtinę detalę. Arba, kitaip sakant, trumpesnį blokelį, negu kad jis yra. Kadangi pradedama mūryti visada nuo kampų, nuo vieno, nuo kito kampo ir einama link centro, tai kažkur centre, ar kairiau, ar dešiniau, būsite priversti įdėti trumpesnį pjautą blokelį. Taigi, kaip įstatyti pjautą blokelį ir kaip jį užsandarinti? Turime, tarkime, tarpą. Užtepame horizontaliai klijus, turime pjautą blokelį ir statome į tarpą. Ir kaip matome, viena dalis įlenda iš punto, o kita dalis yra pjautinė ir yra tarpas. Taigi kaip užpildyti šį tarpą teisingai? Pasak gamintojų, užpildyti tarpą tiesiog pakanka tais pačiais blokelių klijais, pritempant juos iš šono. Bet ką turime tokioje vietoje? Pritempdami iš šono, tikrai neįspausime klijų taip, kad jie užpildytų visą blokelį. Sakykime, jeigu pertvarinės sienos 12 cm blokelis, galbūt įspausime po 4 cm ir daug mažiau užpildytume. Bet jeigu turime blokelį 24 cm, tai didžioji blokelio sujungimo dalis bus tiesiog tuščias tarpas. Mes dirbdami statyboje tiesiog papildomai sandariname šias siūles su sandarinimo putomis. Tai yra tai, kad visų pirma užpučiame visą vidų su sandarinimo putomis, tada putoms išdžiūvus
išgrandome sandarinimo putas tik paviršyje, panašiai iki 2 cm. Išgrandome ir paliekame tokį tarpelį. Ir į tą tarpelį tik tada mes pritepame klijų. Kodėlgi mes taip darome? Užpūsdami sandarinimo putomis, visų pirma mes išgauname daug geresnę garso izoliaciją šiame sujungime. Kodėl mes išgrandome tą, sakykime, sluoksnį paviršutinį 2 cm, o netepame iš karto? Jeigu mes neišgrandę putos siūlės paviršį iš karto užteptume ir vėliau viduje ištinkuotume sieną, laikui bėgant vis tiek sandarinimo putos jos, korėja, jos šiek tiek traukiasi, dulėja ir laikui bėgant šioje vietoje gali sukidupti tą siūlė, kalbant 10 metų laikotarpį. O kai mes išgrandame 2 cm sandarinimo puto ir pritepame jau daugiau klijų, tai mes turime visą vidurį užpildytą su sandarinimo putomis, o išorę 2 cm turime jau blokelio klijų, kurie kaip cementinis mišinys jau nebus linkęs susitraukti, korėti laikui bėgant, dulėti. Todėl tokia siūlė bus ir tvirta apdailai iš išorės ir sandari savo vidumi. Kokias sandarinimo putas naudoti? Iš tikrųjų, specialių putų šiems sandarinimo putams, kaip ir nėra. Naudojamos standartinės sandarinimo putos, jau pasirinkite pagal save. Galima naudoti specialius blokelių klijus, kurie yra aerozolinių pagrindų, kaip ir sandarinimo putos. Galima naudoti elastingas, langų montavimo sandarinimo putas, durų montavimo sandarinimo putas. Iš esmės, mano manimu, didelio skirtumo tai nesudaro. Svarbiausia yra užsandarinti šią siūlę iš vidaus. O jeigu visgi manote, kad pakanka gamintojo rekomendacijų, tai tiesiog užtepkite šią siūlę su blokelių klijais ir turėsite tuščią tarpą. Prieš užpučiant su sandarinimo putomis pirmiausia reikia gerai išplakti. Užtenka grubiai nuo 20 iki 30 kartų paplakti. Dabar užpūsime vertikalią siūlę. Pučiant, nepagailėkite spaudimo, kad tikrai pilna siūlė užsipildyta. Taigi turime užpūstą su sandarinimo putomis blokelių siūlę ir dabar ją išgrandysiu ir užtepsiu su blokelių klijais. Išgrandyti sudžiavusias sandarinimo putas reikėtų panašiai 2 cm. Tokio sluoksnio 2 cm klijų tikrai pakaks sutvirtinti šiai siūlį, kad ji neįduptų ir vėliau nedeformuotųsi ir būtų gan gera garso izoliacija. Turime jau užpūstą ir užsandarintą vertikalią blokelių siūlę su sandarinimo putomis. Dabar ją tiesiog užtepsime su tais pačiais blokelių klijais. Bet koks namas susideda tiek ir iš išorinių sienų, tiek ir iš vidinių sienų. Vienose projektuose vidinės sienos būna gipsinės pertvaros, kitose projektuose vidinės sienos būna tie patys, tačiau siauresni blokeliai. Taip pat būna ir centrinės sienos laikančiosios ten perdangos sienos, laikančiosios stogo sienos. Kaip pagal silikatinių blokų gamintojų rekomendacijas reikia jungti vidinės sienas su išorinėmis sienomis. Jeigu vidinė siena yra pertvarinė, tai pagal gamintojo rekomendacijas ji yra jungiama su jungtiniais elementais. Tai gali būti tiesiog aliumininiai CD profiliai, gali būti storesni profiliai. Ir sujungimas vyksta taip. Yra išfrezuojami 2 bėgeliai blokelių, mūrijama išorinė eilė. Ir į tuos bėgelius yra įskandinamos 2 plokštelės ir užtepamos klijais. Ir tada yra mūrijamos išorinės sienos toliau. Kylama, o vidinės sienos yra nemūrijamos. Ir kas 2-3 eilės
reikia nuolat įstatinėti plokštelės, kurios neįsitraukia. Sumūrijus 2 eilės, statomos vėl plokštelės, jos užlenkiamos, kad neužsigauti dirbant. Tada vėl 2 eilės sumūrimas, vėl įstatomos plokštelės ir taip yra suformuojama būsima siena. Turime sumūrytą didžiąją dalį sienos ir matome, kaip yra iš sienos iškirstos sujungiminės plokštelės būsimai vidiniai pertvarai. Bus vėliau, kada išbetonuotos juodgrindės, išbetonuotas padas vidiniai sienai. Plokštelė atlenkiama ir statomas blokelis išfrezuotas, užtemti klijai, blokelis, vėl blokelis išfrezuota, išvežuotų bėgeliu ir taip prijungta vidinė pertvarinė siena. Kada vidinės pertvaros yra laikančiosios, tai yra jos laikys perdangą, galbūt laikys stogą, žodžiu yra laikančioji konstrukcija, tai tokių pertvarų plokštelėmis jungti negalima, nes svoris guls ant centrinės sienos, guls ant vidinės sienos ir reikia, kad svoris būtų paskirstis vienodai ir nebūtų kampe jokio skilimo. Tad tokias pertvaras, sakykime, centrinės laikančiasis pertvaras jau reikia mūryti kartu su išorinėmis sienomis, jau prakeičiant su to pačiu blokeliu. O standartiškai, kaip ir vyksta mūro darbai su išorinė siena, tai tuo pačiu metu lygiai grečiai vyksta ir vidinės centrinės laikančiosios sienos mūro darbai. Jeigu jums vidinių pertvarinių sienų sujungimas su išorinėmis sienomis plokštelėmis atrodo nepatikimai, iš tiesų niekas jums tikrai nedraudžia vidinių pertvarinių sienų mūryti taip kaip ir centrinių sienų, leidžiant tą blokelį tiesiog į išorinį mūrą. Bet tiesiog dirbant, jeigu daug tų pertvarinių sienų, jos pradeda šiek tiek trukdyti, išorės sienų mūrimai stabdo darbus, tad šie gamintojai sprendė tos sujungimus būtent plokštelėmis. Bet sakau, jeigu jums atrodo nepatikimai, tai tikrai galite drąsiai mūryti vidinės pertvarinės sienas, jungiant kartu su išorinėmis, su blokeliais. Dabar padarysime eksperimentą, suklijuodami tarpusavį du blokelius. Po paros sudžiūvus klijams pažiūrėsime siūlės tvirtumą. Taigi dabar tepame klijus. Užtepėme klijus, dabar priklijuosime blokelį. Blokelį suspaudžiame stipriai, kad susirištų. Nuvalome ištryškusius klijus. Dabar padarysime lygiai tą patį, suklijuodami blokelius kampu. Sulaukime rytojaus ir patikrinsime mūro stiprumą, naudojant klijus. Praėjo para nuo mūsų eksperimento pradžios, taigi pažiūrėkime, kaipgi sulipo mūsų blokeliai. Klijų sluoksnis 2 mm, bet tarpusavę pilnai išlaiko savo svorį. Tokia plona siūlė, o toks tvirtas sukibimas. Tikrai nepalyginsi su skiedinio mišiniu, kuris, jau manau, pavertus tokiai pozicijų jau atkiptų. Pažiūrėkime, kaip sulipo kampas. Pradžiai kilstelkim. Kampas irgi sulipo, atrodo gan tvirtai. Žinant, kad čia blokelis sveria apie 13 kg turbūt, kiek pamenu, tai savo svorį išlaiko. Pabandykime išmesti, pažiūrėsime, ar atskils ar ne. Išmeskime pradžiai ant smėlio. Smėlio. Ne, atskilo. Dar kartą.
Nu, neatskyla ant smėlio. Pabandykime padėti blokelį ir mes ten blokelio. Dabar jau gal suskaldysime. Mes jį meskime ant vidurio. O, viskas. Taigi matome, kad klijai skilo grinai ties klijų per vidurį. Vadinasi, kad sukibimas yra geras abipusiškai. Nes kai mūrėme, tepame tik tais patį blokelio paviršių, o guldomo blokelio pačios mes nedėmame niekada, tiesiog guldome į sausą ir viskas. Tai matome, kad klijai sulimpa tiek su vienu, tiek su kitu blokeliu ir sukibimas išties tvirtas. Na, taigi kampas jau metat ant blokelio tikrai per lūž, bet savo svorį išlaiko ir viskas per lūžą. Bet kreipi dėmesį, kaip užsipildo kampinė siūlė. Ir savo svorį išlaikė dvi tokios siauros klijų juostelės viso blokelio svorį. O pats vidurys, matosi, buvo užteptas šukomis, nepalietė centrą. Taigi, mūrijant su plonosluoksčiais blokelių klijais, turėsite tikrai tvirtą mūrą, bus stipriai sulipę viskas tarpusavėje, na ir tokios sienos bus ilgamžės, tvirtos, nebus linkusios skilti, nes, matot, klijai iš tikrųjų labai stipriai laiko. Tai tiek eksperimentų su blokelių klijais. Baigėme šiandien mūro darbus ir visokius eksperimentus. Taip pat, draugai, nepamirškite paspausti like ir subscribe. Iki! Kreiva? Kreiva. Kaip sekasi Laimi? Gerai sekasi. Radau iškilusi blokėlį, dabar jį nušlifuosiu. Su kuo šlifuosi? Su bulgarija. O su kuo žadi nušlifuoti tokį kietą blokelį? O su kuo žadi nušlifuoti tokį kietą blokelį? Su specialiu diamantiniu disku. Supratau, gerai, netrukdau tada gerų darbų. Netrukdyk vėliau. Na ir kaip gavosi? Puikiai.